mes jūs mylėjom. Ne. Žiauriai geras vaibas. Bet turėtume baigti. Šiuo momentu taip, jaučiuos laimingas. O kas tave gyvenime labiausiai daro gyvu? Gyvu. Kvepavimas, jo, turbūt. Pagrindinis energijos šaltinis, jo. Labai iš tikrųjų jogos praktikas. Padeda meditacija. Kaip pasakyti, gyvenimas yra ne taip. Gyvenimas yra sinusoidas. Yra kartais gerai ir kartais blagai. Tai vat, jeigu aš gyvenu su Dievui, laikau jo įstatymas, tai pas man viskas gerai. Jeigu biškį dariau nuodimai, to jau yra. Biškį ir problema yra. Bet kas yra laimė? Kas yra laimė? Man tai laimė yra tikri draugai šalia, mylimas žmogus, maži dalykai, dėmesys, tikrumas. Man yra laimė. Aš nežinau, kas yra laimės sąvoka. Man labiau norisi operuoti prasmės sąvoką iš tikrųjų gyvenime. Nes laimė, man atrodo, toksai nepagaunamas dalykas dažnai. Kas tave labiausiai daro laimingo? Artimi ir mylimi žmonės, mano pomėgiai. O galim dabar iš naujo nufilmuoti, tik tai tavo atsakymas, aš klausiu, ar tu esi laimingas, tu pasakai ne, nes visi sako taip ir aš niekada atsakymo ne. O tai gerai, o kaip aš argumentuosiu? Kas yra tai, kas tave daro labiausiai laimingo? Niekas nedaro, tiesiog pats esu. Muzikoje tikriausiai, kai groju, manau, tada esu laimingiausias. Ar jūs esate laiminga? Truputį laiminga, truputį ne, kai pusė laiminga. Gyvų jaučiuosi, kada žmonės aplink šypsosi, kada žmonės tiesiog yra geranoriški, tyrė visada stengsis padėti, tu stengsis jiems padėti, tu jiems kelsi nuotaiką, kad tu ateisi prie liūdno žmogaus ir pasakysi šypsokis, gyvenimas yra puikus tiesiog. Ir tai. Ieškoti pomėgių savo, bandyti ir mylėti viens kitus. Tada bus meilė pačiam savo. Nežinau, kaip tiksliai atsakyti. Tai kas pirma, meilė savo ir meilė tada kitiems, ar meilė kitiems ir tada ateina meilė savo, nes mylint kitus, pamilsti savo? Šiaip geras klausimas, bet... Aš žinau, kažkai kitame tripinu. Žinau, aš pastebėjau. iš meilės savo turbūt gimsta meilė kitiem. Bent jau aš taip manau, aš nežinau, kaip iš tiesų čia man taip yra. O kaip manote jūs? Prašau, atsiųskite savo atsakymą į... Galiu savo paštą? Ne, sorry. Būtinai gyvensiu Dievą, skaityt šventas raštas. Aš galiu pasakyti, Bibliją reikia, būtinai skaityti Bibliją. Ten viską parašyta, kaip turi žmogus gyventi. Jeigu bus, kaip pasakyti, Dievo palaiminimas, jūs gerai gyvensit. Jūs turėsit į biškį pinigų ir įdomu gyvensit. Pas jūs bus daug interesų. Svarbu, kad žmogus turėtum interesai. Kad būtum, kaip vadinasi, kaip vokiečiai sakė, ich habe Ziel. Taip, jeigu jūs turit projektą jūsų gyvenimą į priekį, to jums bus įdomu gyventi. Reikia būti jausme labiau negu būti protę. O čia išmokau šį savaitgalį. Kur išmokai? Krekinavoj. Buvo toks atvirumo savaitgalis su tokiu Arnoldu. Jis yra jogos, meditavimo meistras. Kviečiu žmonės šitam video. Sodyba pas Rapolą. Žiauriai geras vaibas. Ko reikia žmogui, kad jie širdis atsivertų ir jis pastebėtų, pamatytų, įvertintų ir būtų dėkingas už tai. Už tiesiog saulė dengoje. Už tai, kad galėtų pasakyti, aš esu ir to pakanka. Koks tavo patarimas? Pačio stebėjimo, turbūt pačio buvimo. Tarkim, yra daugybė praktikų, kurios tą vysto, bet iš esmės tai... Tiesiog, atkreip dėmesį.
į tam tikras vietas, va, į saulę, pavyzdžiui, pagalvoti, kaip čia kas kainą daro, kaip čia kas vyksta, žinai, kaip aš susijęs su to. Tuo metu turbūt, kai yra tos sunkiausios akimirkos, tai kad ir kokie būtų žodžiai sakomi ir girdimi iš kitų žmonių, ar kažkaip savo bandytum pasisakyti, tai, nu, tada tuo momentu, kai yra sunku, tai nebūtinai tau atrodo, kad tau tai gali padėti ir kad net jeigu tai yra tiesa, labai yra sunku kartais tai priimti, bet nu, vis tiek dalykai nestovi vietoje ir keičiasi ir paskui pasidaro lengviau ir dar lengviau ir staiga pasidaro gerai. Aš manau, kad visų gyvenime vis tiek yra kažkas ne taip, nes nu, tai yra gyvenimas ir tam jis ir yra, kad būtų kažkas ne taip ir kad tu kažko daugiau ieškotum ir tobulėtum. Ir aš to nematau kaip priežasties dabar tiesiog imti ir paskęsti kažkokiam tai liūdesį. Tiesiog yra dalykai ir požiūrio klausimas. Nu, aišku, kitas klausimas, jeigu depresija ar ten kai smegenų veikla sutrikus, bet tai yra gydoma. O tau pačiam yra buvo tokius sunkių etapų gyvenime? Yra. Esu geręs vaistus, bet aš į tai žiūriu kaip į kažką laikino, nes irgi smegenų veikimas gali koją kišti, bet tada gali tai būti išsprendžiama chemiškai arba gali tai būti išsprendžiama įvairiais priimamais sprendimais. Ir taip, visada bus kažkas, kas norėtum, kad būtų kitaip, bet tu viską gali pakeisti. O kas pasikeitė tavo gyvenime, žiūrint iš tos perspektyvos, iš tos sunkio etapo ir šiandien? Labiausiai požiūris tikriausiai, nes tiesiog nematau to kaip kažkokios asmeninės atakos prieš save, ar kad va čia dabar visa ta prieš mane susimokė, o tiesiog yra kaip yra ir reikia su tuo kažką daryti. Dėkuoju, jog pasidalinai savo mintimis, savo istoriją ir ačiū tau, ko vardu? Įdomus klausimas, Paulius. Dėkuoju, geras susitikti. Gali suplot garsiai. Tris kartus. Kai būdau gimnazijoj, mokykloj, kai paauglystė prasidėjo, nes tuomet prasidėjo visą tos pradeda hitinti klausimai, kas čia, apie ką, aš ką aš turiu daryti, ar aš atinu kažkokias tai visuomenės normas, ar su manimis kas gerai. Tuo pačiu, būdavo ir šeimoje problemų visokiausių, nežinodavau tuomet kaip su emocijom susitvarkyti, dylinti, tos tokios. Ai, dar labai būdavau įsikibęs į visokius tokius gilius apmąstymus, žinai, kažkokius. Ir galvodavau, kad mano tos mintis turi kažkokias vertės, dėl to stengdavau visą laiką mąstyti ir tas labai vargindavo ir tokia kažkokia tokios užsispaudimo kažkokia būsina būdavo. Tai va, tuomet va, jausdavus nelaimingas. Ta diena buvo prieš kokius gal grįžau iš Karibų birželio gale. Ir teko taip vat karantinuotis man 7 savaitės. Long story short, tipo per tas 7 savaitės aš buvau vienas, atskirtas nuo žmonių. Ir aš visiškai pasimečiau, aš žiūrėjau į veidrodį ir aš galvojau, kas čia per lochas, kur dinga Vytautas. Ir kažkaip po to man viskas pradėjo, kažkaip įsisupau, po to mane ištraukė iš dugno draugai, atsivežė į Nidą ir sako, ką tu čia apsikrauni, tu čilik, sako, viskas čia normaliai. Prisimeni savo liniausią dieną gyvenime, kokia tai buvo diena, kai jau buvo atgalėjus, bet ta diena buvo liniausia mano gyvenime? Nu, kai šuo suvalgė bonkio nutelos. Buvo visai liūdna ir baisu. Nesvarbu, kad jis mirs. Bet čia vienintelis toks dalykas, iš kuris. Aš žiūrėsiu, kad jis nemirė. Aš kur tu žinai, kad jis nemirė. Gali padėkoti Dievui. Ai, nu jo. Gerai. Nėra už ką. Gerai užskaitu. Man jis patinka. Ant ko tu dabar esi? Ant kokių dalykų? Taip. Taip. Bet turėtume baigti. Keliu, ką jūs čia darot?
Tai kas pabaigoje, tai tapo duris tau į laimę? Duris man į laimę tapo draugai. Bet ne tiek draugai, kiek jų tikrumas, atvirumas, nuoširdumas ir ištiesta pagalbos ranka tuo metu, kai man jas labiausiai reikėjo. Draugai, mes jūs mylim. Jeigu aš būčiau dievas, kokią klausimą paklausti manęs? Kiek man liko gyventi? Gal aš dievas? Nu, gal pasirodys ten vėliau, žinai. Dabar aš tiesiog to nežinau. Gal tu dievas? Tau žiūri faina, žiūri. Mes esam puzlės detalės. Ne tik mes, o... Čia kaip visatoj, ta prasme? Jo, kas tai yra visata? Gal tai yra vienas kūnas ir kažkas stebi iš viršaus? Gal tai yra kažkoks organas? Kažkokio sutvėrimo? Ką manai tu? Įdomu tavo nuomonę. Geras projektas. Man irgi pradėjo patikti. Žiūrėjai visą video? Blogai, kad teksto nesusigalvojęs, bet gal ir gerai. Tai čia biškia, tai čia mes įsipilsim. O, naujas pienas. Hei, smagu, jau buvo visą šitą istoriją kartu su mumis ir dabar kviečiu tave patikrinti mano puslapį visas galimybės. Aš visada, kur kūrėme daug istorijų su savo draugais. Visokių nuotykių video, vlogai, kelionės, happy stuff. Taipogi mes kūrėme komerciškai video istorijas. Tad paliksiu komentaruose nuorodą, kur gali pamatyti pačių įvairiausių istorijų su visokiais įdomiais projektais. Ir jeigu tau reikia tau istorijas, tai gali parašyti man. Ir būtų labai įdomu, jei ir tu pasidalintum komentaruose, kas tau yra laimė, ar tu esi laimingas ir kokie dalykai gyvenime tave daro labiausiai gyvu. Bei, jei jau jautiesi norintis ir galintis papasakotum apie savo sunkiausią dieną gyvenime ir kas pasikeitė, jog dabar ką?